Na, visų pirma, džiaugiamės, kad laimėjom. Su Kėdainiais Kėdainiuose žaisti sunku, esam jau vieną kartą nudegę šį sezoną. Šiandien rungtynės lyg tai ėjosi lengviau, bet vėl likus 5 minutėm iki galo vėl prisidarėm savo bėdų, bet džiaugiuosi, kad sukontroliavom galą, laimėjom. Na, atliekam savo darbą, turim kaip galima geresniai formai prieiti prie Karaliaus taurės, turim trečiąjį rungtynę su Bayeriu, kurias irgi norim laimėti, nepriklausomai nuo to, ar mums toliau, kad nepavyko išeiti, bet norim gerinti savo žaidimą ir dar yra du titulai, norim kovoti dėl jų. Pitrinė ir vėl labai sudėtinga rungtynių pabaiga, kas galbūt atsitiko ketvirtajame kėlinyje, kad rungtynės vėl tapo labai įtemptos? Na, trūksta truputėlį kontrolės, trūksta truputėlį gynybos viens prieš vieną, bet visumoje skaičiai yra neblogi, atsitvėrėm. Klaidų padarė mažiau, kaip ir, na, tokiuose rungtynėse būna. Svarbu, kad kai turėjom momentą, pabėgom 20 taškų skirtumų, paskui išsaugom rezultatą, na, peroėlės svarbiausia. Ir 10-oji pergalė išėlės, tad Lietuvos krepšinio lyga lygau tarp pakankamai gerą sportinę formą, ne? Na, kaip, na, aišku, geriau negu 7 pralaimėjimai išėlės, bet... Na, žaidimą yra dar kur daug kur taisyti, pačios kontrolės, pačios atsirinkimo gerų blogų metimų yra daug taisytinų dalykų ir jau prabėgo pusę sezono, turėtume greičiau, aš kažkaip tikėjausi, kad greičiau mes šitą lygį pasieksim, bet yra daug labai gerų dalykų ir ką, reikia dirbti toliau. Na, 10 pergalė, tai 10 mes, kažkaip aš neskaičiuoju, mes žaidžiam, mes norim viską laimėti, bet ne visada pavyksta, na, džiugu, kad 10 pergalių iš eilės pasiekė. Šiandien rungtynės pavadinčiau kaip tie kalneliai. Mes kartais labai lengvai atiduodavom iniciatyvą, praleisdavom greitas atakas ir rytas susikraudavo persvarą. Susikaupdavome, vėl atrodo viskas gerai ir pataikymas buvo, ir perdavimai buvo neblogi. Kažkur tai priartėdavom, būdavom žaidimai ir vėl kažkoks tai keletą klaidų ir vėl rytas atsiplėš. Ir taip antroji pusė labai jautėsi. Šitas žaidimas pradžiai praleidom, kaip ir pirmą kėlinį, nesusikoncentravę išėjom gynyboje, kaip turim dengti metikus. Manau, rytas šenka norėjo, tai jie gavo, bet turėjom šansą aplyginti rezultatą, turėjom priartėti, bet manau, patys jo neišnaudojom. Tai kas atsitiko ten pabaigoje, lyg ir pavyko prisivyti, ko galbūt pritrūko? Pabaigoje buvo paprasčiausias dalykas, pralaiminėjom berods 6 gal taškais, turėjom laisvą metimą, nepataikėme 3 taškį metį Vudardas, jau būtų visai kitas žaidimas. Toliau rytas padarė gerą ataką, iškart vėl atitrūko, vėlgi prametėm savo metimą, ne taip ataką padarėm, ne taip išpildymas buvo, rytas atitrūko 10 ir laiko trūko ir nežinau, jau vyrams sakiau, kad dėl kamuolių reikia kovoti kiekvieną momentą, po baudos metimo atsikovo kamuolių taip pat labai svarbių momentų. Kur pralaiminėjom 8 taškais, vėl galėjom grįžti į žaidimą, jie atsikovojo ir vėl nutolo 10. Sakau, maždaug tokia kaip kalnelė, kur mes laisvai galėjom atsitverti žmonės, pasimt kamuolį, bet mes to nepadarėme. Ir daug didžiąją dalį rungtynių buvo apylygė kova daugelį statistinių kategorijų, bet ryškiausiai buvo pataikymas. Tad, na, jūs apie 30% viniečių virš 50, bet ar tai... Gerai, Vilniaus Lietuvos ryto gynyba, šiandien tiesiog labai prastai sekasi pataikyti. Rytas gerai gynėsi, gerai laikė mūsų metikus, mūsų pataikymas irgi nebuvo pats blogiausias, 36,5%. Aišku, rytas metė geriau, labai gerai pataikė, 3,56%. Gal iš pakrepšio šiek tiek nesumetėm, vėlgi savo metimo, nes Koriniukas, kur gavo kamuolį, turėjo apžaisti, bet jis nėra dabar geros sportiniai formai, nes ką tik iš patalo lygos pakilo irgi žaidžia dėl to, kad reikia, kad neturim kažką į jo vietą pastatyti. Aišku, trūko agresyvumo po krepšių, manau.
SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina.